Labas maisto mylėtojai! Šiandien nusikelsime į itališką virtuvę ir jos skonius. Gaminsiu makaronus su šonine ir grietinėlės padažu. Tai puikus receptas, kuris nereikalauja daug laiko ir pastangų, o rezultatas būna džiuginantis. Taigi, šiam patiekalui pasigaminti jums reikės visų produktų, kuriuos matote ekrane. Pirmiausia, įsikaiskime vandenį makaronams. Kol vanduo užvirs, galime susipjausti šoninę ir visas daržoves. Šoninę pjaustame smulkiomis juostelėmis, šparagus pjauname pusiau, o porą truputėlį stambiau. Užvirus vandenį į puodą beriame truputėlį druskos ir įsiverdame makaronus. Kol makaronai verda, apsikepiname šoninę su smulkintu česnaku. Šoniniai apskrūdus sudedame visas daržoves, truputėlį druskos, pipirų ir dar šiek tiek kartu viską apkepiname. Makaronams išvirus nupilame vandenį. Dabar ant apkepinto šoninės su daržovėmis sudedame makaronus, smulkintą kalendrą ir viską užpilame grietinėle. Puodą statome ant vidutinės ugnies ir palengva maišome, kol grietinėlė pilnai sušyla. Tuomet suberime parmezaną ir dar truputėlį pamaišome, kol įsilydys sūris. Itališki makaronai jau mano rankose, nekantrauju jų paragauti. Ačiū visiems, kurie esate kartu. Gražios jums dienos ir iki pasimatymo kitą savaitę.